Betsafe – pagrindinis Lietuvos krepšinio federacijos ir nacionalinės vyrų rinktinės rėmėjas. Investuok į ekspertų atrinktas verslo paskolas, užtikrintas nekilnojamuoju turtu. Filmai, serialai, TV kanalai, Teliaplay – kokybiško turinio platforma. Sveiki, tai laida Krepšinio karštis su Linu Kleiza ir Martynu Gecevičium, buvusiais Lietuvos rinktinės krepšininkais. Aptarėme Lietuvos dabartinės rinktinės pasirodymo pasaulio čempionate ir rungtynės ketvirtfinalėje su Serbija. Didelis nusivylimas šiandien. Daug stiprių žodžių jau nuskambėjo studijoje, bet žiūrint šias rungtynės, bet gyvenimas toks, kad po skrydžio virš NBA žvaigždžių mes buvome nuleisti ant žemės, Serbija laimėjo lemtingą ketvirtfinalio mačą 87-68, o tai reiškia, kad mes krentame iš kovos dėl medalių. Lieka dvejos paguodos rungtynės dėl 5-8 vietų ir prarandame šansą iškovoti garantuotą olimpinį kelialapį. Apie viską pasikalbėsime nuo pat pradžių, bet pirmiausia apie pačias rungtynės, ką serbai padarė taip, kad supančiojo Lietuvos komandą faktiškai nuo antro kėlinio iki pat finišo. Martynai. Supančio, gynėsi, tai parodo paprasti skaičiai, paprasti, sakykime, kad Lietuva įmeta 68 taškus, kai jų vidurkis ten gerokai virš 90, man atrodo, nebuvo 93 ar kažkas. 96, ne? 96, tai visiškai supančio, matom, kad serbai jau žinojo, ne taip kaip amerikiečiai žinojo, kas ką daro, kas ką nenumirė savo pavardėm turbūt žinojo, tai matom, kaip buvo sunku įžaidėjom, kaip spaudžiami buvo, prarado, nežinau, 3 ar 4 kamulius ties galinė linija ar ties viduriu ir gavom lengvus taškus nuo serbų, matom, kaip koks akcentas buvom Brazdeikio ir tų laisvų metimų jau nebebuvo tiek tritaškių, tas procentas yra 9 iš 28, tai čia nėra dėl to, kad lietuviai laisvi metė, tikrai net daug metimų buvo nelaisvų, serbai žinojo, ką daro ir sužadžia solidžias rungtynės gynyboje lietuviai netrado, kas galėtų patraukti ir tokios rungtynėse labai daug lemia, kad turėt žmogų, kuris galėtų imti ant savęs ir, sakykime, sėkmingai imtis ant savęs, taip matėm kažkokius bandymus, bet kad sėkmingų bandymų būtų kažkokių, tai kad patraukti rungtynės nematėm ir pasiekoje to, sakykime, tos pergalės prieš Ameriką, to viso vaibo, kas čia buvo ir kas buvo tenai turbūt, tai gaunasi taip, kad toksai kaip kaip amerikiečiai sako, reality check, realybės patikrinimas toksai, nu, realybė tokia, kad serbai šiandien visiškai pelnytai, kai 20 taškų laimi, tai sunku būtų kažką labai, žinai, sakyti kitaip, tai atrodo, kad gražiai važiavo, kol neužšoko ant serbo, serbai padarė tikrai gerą darbą gynyboje, visus realiai žaidėjus išjungė iš savo, sakykim, savo stiprybių ir visiškai pelnytai nugalėjo. Linai, kaip tau atrodo per rungtynę žiūrint, sakei, kad trūksta ryškaus lyderio, tokio kaip Bogdanas Bogdanovičius, bet taip pat mes kalbėjome ir apie tą bemiegę naktį Lietuvos krepšininkam po svajingo mačo prieš amerikiečius. Gal galia ir serbai, aišku, yra galinga komanda sužaidusi, turbūt vienas geriausių rungtynių. Žinai, visų pirma, labai sudėtingos varžybos, emocijos, matai, ant kiek vis tiek reikia pagiršti šitą komandą, kiek suteikia gerų emocijų, manau, viršyje daugelių žmonių ir net mūsų lūkesčius su savo žaidimu. Tik, kai kartais taip sukrenta turnyre ir lietuvių diena išmušė vienas varžybas per anksti, sakyčiau. Čia ir buvo turbūt tokia didžiausia problema, kai tu sužaidi savo gyvenimo varžybas prieš amerikonus. Ir žinai, kad realiai kitas varžybas tu nepataikysi 9 iš 9, ten tritaškių. Nu, labai, labai sudėtinga, nors ir pradėjo 4-4, atrodė viskas, bet reikia pripažinti, kad manau, šitą rinktinę padarė tie žaidėjai viską, ką galėjo, turbūt daugiau negu galėjo. Tas mūsų rinktinės perimetro talentas, nu, jis yra koks yra, labai kovingas, žaidėjai tikrai kovėsi ir gynyboje.
bet kai tu ateini į tokias varžybas kaip ketvirtfinalius ir viską, tada jau reikia žaidėjų. Tada reikia, kas gali individualiai pasiimti, kas gali gerai labai pick'n'rollus žaisti. Matėm, kas pas jo žaidė pick'n'rollus. Visada, ant kiek tas krepšinis dinamiškas, ant kiek išnaudojamas visas buvo. Ateina Bogdanovičius, ateina Guduričius. Čia tokia, matot, kai kartais taip susiklosto. Kariniauskas sužaidė savo gyvenimo varžybas prieš Ameriką. Čia atėjo Jovičius. Ir pataikė tritaškius tuos visus mum, kai prieš tai metė 11-12 procentų čempionate. Tai čia tas ir ant to atsistojo, aš tai labai bijau iš tų varžybų ir bijau po tos didelės pergalės lietuvių. Ir turbūt, žinai, vis tiek tą visą žaidimo lygį ganėtinai sudėtinga išlaikyti ir visą turnyrą. Tai sakau, tada reikia kas pas tave iš tų žaidėjų tos varžybos, kai neina. Kai stringa viskas, kas gali kurti, kas gali pasimti, kas gali taškus daryti, kai sunkiausia. Tai o mūsų rinktinės tas stiprumas buvo, kad visi kažkur prisidėdavo. Ir ten daug žaidėjų po lygiai taškų metą ir viską. Bet sakiau prieš tai, kad pamatysim per ketvirtfinalius, pusfinalius, finalus yra žaidėjai, kurie užsitarnauja savo žvaigždės vardą. Tai tokia yra krepšinio realybė. NBA tai yra play-offuose, čia yra atkrintamosiose varžybose. Kas gali išnešti, kas gali pakelti tą įtampą ir kas gali atnešti pergalę komandai. Bet manau, šitą rinktinę turi daug ko didžiuotis ir tikrai reikia padėkoti vyram už tą kovą ir dar liko. Manau, yra labai svarbu laimėti penktą vietą Lietuvai šitam pasaulio čempionate. Tai jau būtų nemažas žingsnis į priekį, sakyčiau, tai kur mes buvome paskutinius visus metus. Tai vyrai važiavo, vyrai padarė, tikrai matėsi, kad stengiasi, tai aš tai 100% palaikau. Tik atėjo geresni žaidėjai perimetre, sakykime, Bogdanovičius, tai matom, NBA talentas išsigydęs tas traumas ir kaip jis žaidžia, bet ką serbai gerai padarė, visi juokiasi iš to seno trenerio ir ant kiek fiziškai gynyba buvo, ne? Jie paėmė ir lietuvius išmušė su lietuvių žaidimu, viską laukė, keitėsi, turėjo, užmetė dydžius ant mūsų žaidėjo per visas pozicijas. Lietuva nebuvo to mačios dar viso čempionato metu, gal tik antroji pusėj susidūrų su Amerika kiek, bet Amerika prisirinkdavo tų baudų, išsimuždavo save pati. Tai tas ir atsistojo, kad jie buvo viskam pasiruošę. O lietuviai, kai tu gauni tą didelį fiziškumą, kaip tau reikia gimdyti, metimai biški pagreitėja, tu daugiau pavargsti. Ir tas pasimatė, serbai dominavo visur šiandien. Tai čia pelnyta pergalė yra, labai skaudi pergalė mum. Ir labai, nu, tikrai verta pasidžiaugti, kad buvo nugalėta Amerika. Bet dėja, tai buvo mūsų turnyro varžybos, vienas varžybas per anksti. Ir kai jūs kalbėjote apie tą įtampą, ketvirtfinalio statusą, pirmas kelinys tarsi nerodė to, kad lietuviai būtų jau siaubingai įsitempę, iš tikrųjų netgi laimėtas, įmesti 25 taškai, bet mes užstrigome jau pirmo kelinio pabaigoje ir antrajame kelinė irgi taip pat buvo net daugiau negu 10 minučių atkarpa, kai Lietuva neįmetė nei vieno tritaškio, nors pirmavo turnyre pagal tritaškių pataikymą 44 procentai šį kartą. Taip, iš tikrųjų, pataikyti tik tai 32 procentai, 9 iš 28. Ir Martynai, dar paakcentuok, ką padarė serbai tokio, kad lietuviai negalėjo susikurti normalių progų ir negalėjo pataikyti. Kas liečia, ką tu sakai, ties to antrų penkitų, kas mūsų tempė realiai visą čempionatą, tai dabar, jeigu pažiūrėtum tą pliusą minusą, tai realiai to antro penkito plius minus rodikliai tikrai yra žemi. Tas antras kelnys, kai jau paėmė už gerklesnį pirmo gale, kai tie keitimai prasidėjo, matom, skaičiai atspindi, kad antras penkitas šiandien tikrai prastai atrodė, prasčiausiai turbūt čempionatė per visas rungtynės, tai serbai tikrai žinojo tą, tikrai matėsi, kad dėjo akcentus, kad spausti ir išnaudojo, sakykim, kas man dar nepatiko,
kaip ir sakiau, prieš tai Motiejūno stepautai, serbai labai lengvai antram kelnytą tą įveikdavo, jie nėra, sakykime, tikrai įpratę, žino, kaip žaisti prieš stepautą, tikėjos, turbūt ruošiasi ir tokio lygio žaidėjai, kaip ten Bogdanovičius su Guduričium, kai žaidžia pick and roll, tai jie tikrai nusimes paprastai ir matėm du iš pokrepšių metimus, vieną tritaškį laisvą, jeigu aš neklysiu, tai buvo tokių klaidelių ir automatiškai tas antras penketas tikrai nepridėjo, ką anksčiau pridėdavo realiai, mes ne tik kad nepablogindavo situacijos, bet ir pagerindavo daugelį rungtynių, šiandien buvo visiškai įmas į minusą realiai su antru penketu ir serbi buvo, atsakau, visiškai išanalizavę, spaudė, ką galėjo, nedavė nieko nei tam pačiam Jonui, nei Ignui, tai nei tam pačiam Rokui su Kariniausku tikrai nedavė laisvai žaist kamulio, matėm, kad Guduričius dengia į žaidėjus, kuris yra trečios pozicijos žaidėjas, paskui matėm, kaip Avramovičius išeina per 10 minučių, perima 4 kamuolius, ko, nu, tokiam lygiai tikrai neturėtų būti ir nėra Avramovičius ten kažkoks kosminis žaidėjas, bet porą kartų išmušė, porą kartų perėmė, per 10 minučių 4 stylus, tai čia yra kosminis skaičiai, o tie visi stylai baigėsi lengvais taškais iš pokrepšio. Tokios rungtynėse tokius taškus praleidus ir tų lygių rungtynių negali tikėtis, tai sakau, tai buvo labai, labai skaudus dalykai ir tas pirmas kelnis taip, atrodė, kad viskas bus gerai, bet tas suolo išėjimas tikrai šiandien buvo neįteigiamą pusę. Taip, ir suolas buvo šį kartą trumpesnis, tik tai prieš mačą paaiškėjo, kad Eimantas Bendžius dėl kojos skausmų negali pasirodyti rungtynėse, jie atsirado šiek tiek anksčiau. Kaip manot, kiek trūko Eimanto šį kartą šitą mačią? Trūko labai, trūko tritaškių, trūko to dar išplėtimo, bet matai, serbai nepadarė amerikiečių klaidų. Nu, serbai jau žino lietuvius kaip nuluptus ir tą kiekvieną žaidėją ir esmė, kad jie buvo viskam pasiruošę ir dar tų tritaškių, kur pataikė, mes pataikėm ten, man atrodo, Jonas, ne, pataikė pačioj pradžioj, po to Sedekerskis, ten po tokių jie pradžioj dar davė, bet po to serbai ką darė, kėlė tą savo žaidimo lygį. Tas fiziškumą laikė labai stiprų, kol su tais poro ten perlaužė Lietuvą. Ir esmė, kad pažiūrėjo, kaip jie keitėsi, kaip jie žaidėjo. Jie žaidė visi žinojo pas visus, kas yra stiprios pusės, prieš ką, kaip reikia žaisti. Ir tas, nu, kaip tu veržiesi ant tas switch all buvo naudojama gynyba per daug pozicijų realiai. Tas pats Milutinovas puikiai dirbo. Tu negali pasakyti, jis polime, kiek kamuolių nusiemė, prieš Joną kiek nusiemė. Pakartojo, ką, dėl ko pasas pikinrolai dar taip gerai žaidžia, nes tu turi Milutinovą, kuris protingai žaidžia, nusimeta jam kamuolį, po to jis išskirsto tą kamuolį, arba ten, matėm, Bogdanovičiaus tie kirtimai. Tai, žinai, mes galvojom, kad čia Serbija nežaidė prieš geras komandas. Nu, tai yra priežastis, dėl ko jie meto ten po 100 taškų. Tas polimas atrodo įspūdingai, jų tas kamalio judėjimas, kiekvienas žaidėjas žaidžia drąsiai, kas gal ir nebūdinga, prisiema ir tų ankstyvų metimų jie. Tai tikrai labai gerai atrodanti komanda. Nu, ten pamatėm, kad prieš italus realiai jam ten vienintelis tos, kur patyrė tą pralaimėjimą, užmigę, italai pagrįžo ir laimėjo, tai čia toks tam turnyre taip ir atsitinka, kad gerai buvo, reiškias. Nu, gavo jie tą žadintuvą tokį. Žadintuvą per veidą. Aš sakau, ir viskas pasikeitė. Ir lietuviai tapo nugalėję po ten visus nupūtę ir nugalėję amerikonus. Jau lietuviai tapo, nu, medžiojami. Ne atvirkščiai. Ir mums visada dažniausiai mūsų Lietuvos krepšinio istorijoje, kai tu tampi medžiojamas, tave sumedžioja. Man taip yra buvę ir viską. Tai, žinai, ir vėl blogiausios varžybos, blogiausių metų. Ir liekam toje sudužusiam valtį. Na, jo, jeigu taip jau priminti paties varžybos, tai yra buvę 33 taškai būtent pasaulio čempionato mažajame finale, kai iškovojote bronzą, būtent įveikę serbus. Kaip tu galėtum palyginti ir ką galėtum pasakyti apie tą serbų krepšinį? Mes esam gal susikūrę, nežinau, ar tai mitas ar ne, kad jie žaidžia naglai, žaidžia daug drauja, daug vaidybos, ar tą matėme šį kartą ir kaip kodėl negalėjom prisitaikyti prie jų tokio agresyvumo, ar buvo būdų prisitaikyti? Ne, tai būdų buvo prisitaikyti, reikėjo, sakau, nu, manau, tikrai lietuviai ruošiasi, matė serbus, ant kiek fiziškai jie žaidžia.
ir ant kiek jų ta gynyba yra labai sudėtinga pramušti ją, nes kai lietuviai nebuvo pripratę ten, kad keičiasi per visas tas pozicijas, prieš tai beveik visas komandos jiems davė, ką norėjo, lietuviai žaidė be to didelio spaudimo. Tu ateidavai, pradėdavai tas atakas, kamuolys išjudėdavo, arba būdavo fletai gerai gaudėsi ten, nu va, paimkim, antra amerikono pusė biškiai atvėrė Lietuvos veidą. Ta, man kaip tik ten Reniukas iš Kauno rašė šiandien, kad sako, tikiuosi, senukas nepastebėjo to antros Lietuvos pusės prieš Ameriką, nes atvėrė tą mūsų komandos veidą biškį, per kur galima atakuoti, kaip reikia žaist, bet jis pastebėjo. Ir matė man, kiek ta gynyba išmušinėjo iš kiekvieno, jie žaidė tas pasų linijas, nieko lengvo nedavė. Tai tas ir gerai, tau važiuoja pirmą kėlinį, įmetė 25 taškus ar kiek, pataikymas, bet tas spaudimas jis vis tiek tave perlaužė kažkada. Ne? Ir matėm, lietuviai paprasčiausiai neatsilaikė, neatlaikė fiziškumo. Padarė klaidų, prametė metimų, serbai po biškį, ir aš taip galvoju, 6 taškai buvo likę, ne, į kėlinio galą, tai arba jie padarys 10, arba lietuviai turi numušti iki 2, arba palikti bet ant 6, kad viskas būtų. Tai ką jie padarė, jie uždarė 11 taškų, eidami į tą pertrauką. Ir po to lietuviai jau niekada, kad ir padarė tą raną, bet čia lygiai tas pas, kas amerikonai mum padarė. Kai grįžinėjo, mes irgi pataikėm tų tritaškių, tai va, atėjo ten ir Jovičius pataikė ir tas, ir išliko, ir, nu, ir tada toks dvigubas smūgis, kai tu viską atiduodi, damuši ir vėl užkelia atgal tą pranašumą, tai jau labai sudėtinga sugrįžti. O po to jau lietuviai pradėjo skubėti, blogi metimai, neparuošti, visi ne savo pozicijose daug maž, nu, ir turim pralaimėjimą. Atrodo, kad kai kuriuose pozicijose tarsi turėjom pranašumą, gal pirmiausia, galime kalbėti gal apie Joną Valančiūną su Milutinovu. Baigėsi ta jų dvikova, sakykime, jeigu tai pavadinsime apylygį, Jonas pelnė 11 taškų, Milutinovas 9, panašiai ir Komolių šį kartą Valančiūnas tik tai 4 atkovojo. Ką padarė serbai, kad supančiotų mūsų? Išleido Petrušėvą, Petrušėvas uždė čempionato rungtynės, ten daug vienas prieš kitą gal ir nežda, bet automatiškai ir Jonas mažiau žaidė, nes Jonas turbūt buvo taikymas su Milutinovu daugiau, o Petrušovas turbūt su Dimo, bet Petrušovas sumetė 17 taškų, 3 tritaškus iš 3 per 17 minučių ir vienareiškiškai tai turbūt prieš tai taip nebuvo išreiškimas ir tiek nežaisdavo, nebūdavo ten realiai pirmą, antram kelnį, man atrodo, pirmam išėjo pirmą ataką, iškart gavo metimą laisvą, dar Jonas, man atrodo, dengė, jeigu neklyst, ne, gal Dimo jau, bet iškart gavo pirmą ataką, išėjęs nuo suolo ir buvo derinys specialiai jam ir įmetė pirmą tritaškį, tai matosi, kad jie buvo pasiruošę, kad mūsų centrai turi problemų su metančiais ir ta Petrušovas tai 3 taškai rodo, kad akcentuotas tas dalykas buvo, čia nėra atsitiktinumas, tikrai nežda tiesiog, kad žais krepšinio buvo tikrai daroma ir paskui pikiam popai įsimėtė 2-3 taškus čia gale, tai serbai tikrai gudriai viską sudėliojo ir nieks neforsavo, tas pas Bogdanovičius, matėm, kaip prieš tai rungtynėse forsuodavo įvykius, o dabar realiai viską metė, ką turėjo mes, atakavo Fletą Valančiūno, atakavo kaip iš vadovėlio, ten labai lengvai ir tikrai pratingi komandas uždė turbūt savo solidžiausią rungtynės čempionatę prieš turbūt solidžiausią varžovą, kokį sutiko. Tai negalim sakyti, kad kažką serbai čia padarė kosmiško, bet sužaidė taip, kaip tokias rungtynės turi sužaisti. Rokas Jokubaitis irgi nuo jo, aišku, daug priklauso pagal rodiklius, tai nebuvo blogas mačas Rokui, 13 taškų 9 rezultatyvus perdavimai, aišku, klaidų pasitaikė 3. Serbai naudoja spaudimą ir prieš Roką, kaip jiems pavyko susitvarkyti su šitą ketvirtfinalio atsakomybę? Tai Rokai visai gerai pavyko susitvarkyti, bet pritrūko, žinai, kalbėjo Kariniauskas 0, realiai labai sudėtingai jam buvo susitvarkyti su tuo spaudimu, ten šiaip ir porą turėjo gauti nesportinių darbos nepražangų su atsistumimu ir trenkimu į veidą, kai jis spaudžia. Kariniauskas turiu minėti. Kariniauskas, jo, aš turiu minėti. Tai Lietuvai trūko to stipraus antro penketo, tai kas dažnai pakeldavo Lietuvą, tai šį kartą neturėjom. Nu, neturėjom. Mūsų antras penketas nesužaidė ne per niekur. Su tuo spaudimu nepavyko susitvarkyti, o serbai atrodo, ką kėlė nuo solo visi žaidė.
Tai tas pas Petrušiovas tik įėjęs į aikštę, mums tritiškį pataikė. Realiai ir uždavė toną tų varžybų. Po to dar sakiau, jei Bogdanovičius pradės pataikyti tas tritiškis, tai nu, bus sudėtinga. Jovičius pataikė visi, bet tikrai protingai žaidė, gražiai žaidė krepšinį. Tokį man, žinai, vis tiek turi duoti kredito, kad ir nėra mūsų mėgstama šalis, nėra pralaimėję, bet šiandien jie pademonstravo labai solidų ir gražų krepšinį. Ir paprasčiausiai sakau, nu, nebuvo ta mūsų diena ir, žinai, aišku, tie vyrai, kur žaidė ir už rinktinę ir atsidavė, tai čia, nu, didelis ačiū jam, bet kai galvoji, dabar su taip susidėliojusiam lentelėm ir susikloščiusiam viskam, jei mes būtumėm turėję pilną savo rinktinę ir dar porą ginklų, realiai, kurių reikėjo, su to pačiu Grigoniu būtum galėję žaisti tos pick and rollus ir išmušinėti, gal rezultatas būtų ir kitoks. Aš buvau sudėliojęs idealią lentelę pas ten. Lietuva, Italija turėjo žaist pusfinalį. Realiai. Ketvirfinalį, ne pusfinalį, ketvirfinalį Lietuva, Italija turėjo žaist. Būtų viskas normaliai susisprendę. Nu, buvau parašęs, kad liksim be medalių, bet būtumėm top 4. Ir aš nebijoju, kad nemažai tokių lentelių gal buvo pribražyta po to, kai italai nukalė serbus ir mes dar nebuvom žaidę su amerikiečiais. Tai patrodė, kad gali tas atsiverti, aišku, kelias ketvirtfinalyje su Italija. Ir net nebijoju, kad daug turbūt tokių nuomonių yra, kad lietuviai galbūt galėjo būti labiau pragmatiškai pasiskaičiuoti, pasitaupyti rungtynėse su amerikiečiais ir tada nukeliauti į ketvirtfinalį su Italija. Ką galima būtų pasakyti apie tai, jau žinant, kaip viskas baigėsi. Tai čia, kai žinai, kaip baigėsi, tai žinai, lengva sakyti. Aš sakiau prieš tai, tai suždai kosminės rungtynės prieš Ameriką, tai jeigu tu pasirinki tą kelią, neskaičiuoti ir nieko tai nedaryti, žais normaliai, tai taip, dabar su tuo turi, su tom pasiekmėm, kaip dabar jau atrodo, kad su pasiekmėm gyveni, tai ir gyveni, o aš kažkaip nelinkęs to skaičiuoti, kad čia būtų taip, italai visiems turbūt akivaizdu, kad ypač dabar po šitų rungtynių turbūt visi sakys, kad buvo geresnis variantas, bet ir prieš tas rungtynės jau dauguma turbūt galvojo, kad geresnis, bet aš gerbiu už tai, kad neskaičiavo, kad žaidė su Amerika, tokios rungtynės buvo, ką žinau, gal vienos gyvenime tokius gali pasitaikyti ir panašiai, tai dabar man kažkaip nesinori sakyti, kad reikėjo pralošti specialiai, kad žaidė su italais ar ten pasiskaičiuoti, nežinau, kažkaip tai neapsivečia man nežuvis. Ja, vis tiek ta prasme yra didelis pliusas, tikiuosi vyrai susikaups, laimės tą penktą vietą, atžais tą savo gerą čempionatą užbaigs. Tai, žinai, ar ketvirta būtų likę, jei medalių nebūtų laimėję, ar dabar bus penkti, bet kai nugali JAV ir potencialiai tai gali būti vienintelis JAV pralaimėjimas čempionatė ir tai lietuviai, tai vis tiek yra labai smagu, pozityvo gali pasiimti. Tai, žinai, bet vienas tas ir vis tiek išlieka ir žinai, aš sakiau prieš čempionatą, aš jau nebenoriu girdėti apie tuo 20 rinktinę, realiai. Tai čia turėjo vyrai šansą perrašyti istoriją, bet, nu, taip atsitiko, kad neperrašė istorijos. Taip, su kolegom irgi, kai diskutavom po rungtynių su amerikiečiais, tai irgi kažkaip tai išsivystė man tokia mintis, kad kartais labai sunku pasverti, ten net yra iškovota ketvirta vieta, arba ten, sakykime, bronzos medalis, ar jis yra vertingesnis, kartais ar jis atstoja tą pergalę prieš Ameriką, kurios dėka Lietuva staiga nuaidi per visas didžiausius Amerikos spaudos kanalus, Europos kanalus, visi irgi tą mini, visi prisimena staiga Lietuvos krepšinį. Jeigu būtų tai neįvykę, tai tas medalis būtų tikesnis, ko gero, pasaulyje. Gal suteiktų mums daugiau džiaugsmo, nes vis dėlto ta... Taip, bet nežinai, ar būtų dar tos pačius italus aplošęs. Nėra garantijas, kad būtų tos pačius šansų. Ne, ta prasme, nėra garantijas, tai nėra. Aš sutinku iš, žinai, tos reklamos šaliai. Tai jo, bet čia paklaustų vyrų, kurie nugalėjo 2-4 Amerikai. Ir liko ketvirti, ne, kelintais ten nugalėjo, kada liko ketvirti, kai Šaras... Ketvirtais ir buvo. Nu,
Tai ką jie būtų pasirinkę? Ar medalį, ar nugalėt Ameriką? Nu, ar nugalėt Ameriką, ar olimpinį medalį. Nu, jie tada ir gavo pusfinalį nuo Italų, taip. Nu, tai čia net nėra kalbos. Pergalė yra labai smagi ir grupė pergalė, bet medalis yra medalis. Jūs nemaišykit, nelyginkit dalykų. Ir čia taip, dėl reklamos, tai aš sutinku, bet iš kitos pusės parodė, kad reikia... Nu, kad mūsų šalis biškiai užmigus buvo, tu niekur negausi tokios reklamos, kaip šalis gauna, kai žaidžia krepšinį, žaidžia tokiose turnyruose ir prieš to, kad šalis pasiekė pergalės. Tai esmė, kad krepšinį reikia mum daug, manau, kompleksinių klausimų reiks spręst rudenį ir krepšinis susiduria su nemažai problemų nuo visų valstybės požiūrio iki mūsų jaunimo piramidžių visų. Tai čia, manau, po čempionato tai tikrai iškils nemažai diskusijų, kurios ir turi iškilt. Tai esmė, nenurašykim mūsų to visų problemų, kurias mes turime. Žinai, kad mes laimėjom prieš Ameriką. Ir čia ir viskas yra gerai. Ir viskas gerai. Yra, ne, mes esam krepšinio šalis. Mus neturėtų tenkinti tokie rezultatai, kuriuos mes turime. Ir mes neturėtume iš kitos pusės žiūrėti, ten būt su ašaro makyse dėkingi žaidėjim, kad jie atužiuoja rinktinę pažaisti krepšinę. Tai čia sakau, bet žinai, tas emocijos po pralaimėjimų kalbėti yra tikrai sudėtinga, nes nu, man irgi, man visada norisi, kad Lietuva ir Lietuvos krepšinės eitų stipriai į priekį ir tų pergalių būtina turėti, kad jis tobulėtų ir tas jaunimas turėtų į ką žiūrėti ir tą visą naują kartą užvesti. Tai, nu, dabar reikia tikėtis geriausio ir kad mes susirinksim visi ir praeisim olimpiadą. Ir olimpiadoj medalės būtų kažkas labai, labai ypatingo Lietuvai. Jeigu jau prakalbo apie olimpinį atrankos turnyrą, kuriame dabar lietuviai turėjo žaisti, tai jisai vyks Liepos pačioj pradžioje, kažkas taip tarp antros, septintos dienos, kitais metais. Labai sunku pasakyti, kaip atrodys Lietuvos rinktinė, kaip jį keisės. Martynai, Linas minėjo, kad jam atrodo šį kartą tokiose rinktinėse labai trūko Mariaus Grigonio, ko tau iš tų krepšininkų, kurie net važiavo labiausiai trūksta. Aš nežinau, man šitą, aš tos rinktinės, ko trūko, netrūko, tai man jau nelabai noris kalbėti. Šitą rinktinę tikrai žaidė dar žais, turbūt, manau, gražų krepšinį, viskas čia su šita rinktinė, šiaip, jeigu tai važiūrint, viskas yra gerai ir buvo tikrai aukščiau, negu mes visi čia tikėjomės, nes dabar čia, aišku, prasidėstinti visi rašymai, o čia nelaimėjo, gavo 20 ir panašiai. Ne, tokia galimybė buvo, kaip nu, dabar žiūri. Nu, ne, buvo. Nebuvo, kad taip mūsų rinktinė. Bet ar tikėjais, kad tokios rinktinės bus priešinti? Jo, bet mūsų rinktinė nebuvo tiek stipri. Realiai, visas šitas čempionatas yra silpnas. Žymiai silpnesnis nei buvo. Tai, kad jei būtum turėjęs ir Grigonį, ir Ulanovą, ir Sabonį, ir tą, kur matėm dabar, kai reikėjo ir fiziškumo, ir to muš tokiose varžybose, tai aš nežinau, kaip ten būtų viskas susiklosti ir ką mes būtumėm įsiaiškinę. Ar taip, tai, nu, gerai, tai čia vis tiek yra... Tai gal susirenka kitais metais man, ir rodo. Man įdomu apie tai pakalbėti. Ir jei mes būtumėm turėję, tai manau, čia tokia auksinė galimybė buvo kažką tikrai laimėti šitam čempionate. Nes tu pažiūri visas tas kitas rinktinės, nu, atvažiavo visi su be galo daug problemų, bet daug žaidėjų. Tai dabar pažiūrėsim, kas ten ką įsiaiškins ir kas ten ką laimės. Ir jeigu taip dar kalbant apie visą vasarą, nes jau užsiminėm ir apie jaunimą, tai ši bus vasara tuo tokia išskirtinė, kad jie sausringa, galima sakyti, nes nei viena komanda mūsų neiškovojo medalių šį kartą. Ar iš to verta daryti dramos? Man kažkaip visada atrodo, kad na, jaunimo komandų tai lūkestis didesnis, kad jie išaugintų bent po kelis krepšininkus, kurie galiausiai paskui ir iškeltų tą vyrų rinktinę. O kaip tu išauginsi? Kaip tu be pergalių nori išauginti ir be jokios kartos, be jokių pergalių? Nulis. Kaip tu išauginsi čempionų mentalitetą? Na, tai jūs ir paskui norėsi laimėti prieš servus. Talentas, tai, kokį talentą? Na, bet jeigu prisimintume tą kartą, kaip augo
Arvydas Macijauskas, Robertas Jevtokas, jų karta nelaimėjo jokių medalių jaunimo varžybose. Nežinau, bet, mano karta laimėjo. Bet aplink turėjo žaidėjų, kurie kažką yra laimėjo? Laimėjo daug medalių. Ta prasme, jaunimo rinktinė? Nu, ta prasme, niekai nežaidė dviesią žaidėjų, nu, kiti žaidėjų. Bet o dabar realiai jau keli metai, ta prasme, mes neturim net jokių laiminčių komandų. Labai mažai, bet labai mažai. Nu, procentaliai. Ne, pernai anksčiau buvo, ta prasme, viskas gerai, aš tik sakau, su tuo klausimu yra, man tai labai paprastas atsakymas. Toks yra toks pasislėpimo, muilinimo kažko, girdi, pergalės ir talentas, ugdymas nemaišo viens kitam. Tai ir tas turi būti realiai. Kodėl ne? Kodėl mes bandome atskirti, kad ten porą tų žaidėjų išauga? Tai mes tik ten kažkokį vieną ar du žaidėjus, sakykim, kur gali būti talentingas, bet mums reikia... va, žiūrėk, paim pavyzdį, parodė serbų krepšinis. Žinai, ką jie žaidė, kaip reikia laimėti, ką ten super žvaigždžių turėti. Nu, tik vieną Bogdanovičių. Paėmus kiti, okei, geri žaidėjai, nieko per daug neįsiskirintis, nėra ten, kad sudėjai 3-4 žvaigždės, bet aš manau, girdi, reikia tokiom šalim kaip mum, gerai, užaugs pas mus ten vienas unicornas, du gal. Tai, bet esmė, tai bet reikia mokėti tą krepšinį žais. Dabar ir yra tas viskas atsistoja ant to, nes NBA yra visą atjauninta. Tu ten su savo tuo žymiai aukštesniu IQ iškart išsiskiri, realiai. Nes ten viskas yra pastatyta ant atletinių sugebėjimų ir kas ir ima tos jaunus žaidėjus developino, bet tai mes šalis esam, kur visada mokėjom žaist tą krepšinį. Tu va, matai, kaip pavyzdžiui, ir šiandien, kaip gerai gynybai serbai nukirtinėjo, kaip mokėjo išnaudoti, kaip pick and roll žaidė. Aš nemačiau, kad ten kažkas labai ateitų viens prieš vieną ir žudytų, ne? NBA stiliumi. Kai mes šalis, kaip Amerika, niekada nebūsim. Tai čia nereikia ir to, ir tie žaidėjai, tų individualių talentų, čia kalbam, kiek jų yra pasaulyje. 10-15 žaidžia NBA, 20, kuriem leista žaisti viens prieš vieną ir kurie yra komandos vedliai. Tai čia, man tai čia tokia apgaulė, visų pirma, tu išmoksti mest, varytis, tuos visus pagrindus krepšinio reikia išmokti, o ne stebekus nuo vienos kojos, ten dabar aš ateinu, pažiūrėjau, kai tie vaikai sportuoja, ten prisižiūrėjo, dvi žingsnio normaliai nemoka. Bet rajakas tebeka jau moka. Jo, bet ten daro visokius tokius dalykus, tu girdi, pirma yra krepšinio pagrindai, visada yra pagrindai, nuo pagrindų tu gali vystyti. Ir nei vienas aš nemačiau ten, tu visi žaidėjai turi tą savo, ką jie daro, į pagrindinius judesius. Ir nuo to nėra, nu ten, aišku, čia mes dėl to užmigdomu žiūrėdami visi kokį Keviną Durantą išskirtinį, kuris viską gali daryti krepšinį darytelį ir ten Dončičius, bet Dončičius turi IQ, jis moka savo kūną išnaudoti, kai vaikam reikėtų žiūrėti mum lietuviam, į ką lygiuotis, tai va pasiimt Dončičių. Pasimta filmą ir žiūrėjo, kaip jis žaidžia realiai. Ne Kevinai Durantai, ne tie, kur ten gerai šoka, kur yra 2-10, rankos 2-20, o tas, kur moka išnaudoti savo kūną visą. Tie judesiai, kaip jis žaidžia, ką jis daro. Tai o mes čia kažkokius dabar nusistatėm apie tos talentus, man tai kaip tik mūsų krepšinė dabar trūksta viso to gerų pagrindų ir dar įdėjo ten ką daryti. Bet čia nei tas... Nei tam, nu, nemaišo tie dalykai. Ir augint talentus ir turėti pergalės. Čia aišku, gerai, kai sutampa. Taip. Ne, nu, tai mes galim pasirinkti, čia vis pasiteisinamas visam gyvenimui yra. Darysim ne, talentus, bet nelaimėsim. Bet talentą turiu. Laimėjai, talento nėra, tai yra pergalės. Čia nesame, čia tai šitaip negalim. Aš sutinku, kad negali vertinti kiekvieną vasarą. Yra vis tiek banguotos vasaros ir ta, tai... bet turėtume pasižiūrėti tą visą mūsų laikotarpį ir kur mes einam. Kaip tu matai, Martynai, tą pastarųjų kelerių metų visą žemėlapį jau turint omeny ir kažkiek tai jaunimo rinktinės, tos 16-20 metų vaikinus ir galbūt šiek tiek vyresnius. Ar tu irgi taip pat matai, kad mums kažkiek tai trūksta? Na, kokie būtų greičiausiai vaistai? Aš sutinku su Linu ir girdėjau ne iš vieno žmogaus, kad dabar kaip vyksta treniruotės, kaip vaikus treniruoja ir panašiai, tai ką vaikai moka, tai moka žaisti
ale moka žaisti vienas prieš vieną, ten tos aizo vadinamus ir ten meta tritaškai, ten stebeka, dar kažką, o paprastų dalykų, kaip paduoti laisvam žmogui perdavimą ar panašiai kažkas žaisti pick and roll, tai nemoka. Tai aš sutinku, kad yra pas mus dabar, mes nuėjom visiškai tą pusę, kur reikia ką ir individualiai stipriau, bet individualiai stipriau, tai tu nebūsi vienas, tu turi vis tiek žinot, kaip paduoti laisvam kamuolį, kaip kažkokius įgūdžius turėti kažką žaisti su komanda, tu nebūt čia ne vienas prieš vieną žaidimas. Jeigu vienas prieš vieną, tai tu galėjai mokytis žaisti vienas, uždaryti salę ir žinai, kariauti vienas prieš vieną per visą pasaulį. Bet mes žaidžiam 5-5, krepšinis nėra toksai dalykas ir kiek mes galim tų tokių talentų išaugdyti. Nu, kad vat ateitų tavo 30 prieš serbų, aš tokia serbų komanda. Nu, turėsim amerikonų komandą, visi vienas prieš vieną. Nu, tai kiek va čia dabar, kiek mes užžudysim talentų, kad ateitų prieš tokią va serbų gynybą kaip šiandien ir mes tu 30. Tu duok kamulį ir mes 30. Be pick and roll, nu kiek vienas prieš vieną, nu kiek mes užaugdysim tokių, nu neužauginsim mes. Be aplinkų žaidėjų, nu mes nesam tokie šalis, čia nėra daug šansų tą padaryti. Taip gal vienas kažkoks užaugs, bet ir tai, tai vienas gi nelaimės. Tai tapsime be tų pagrindų paprastų dalykų, tai tikrai yra sudėtinga. O mūsų rezultatai to jaunimo, tos pačios rinktinės tiek metų be medalių, tai nu... Man asmeniškai čia viskas susideda į vieną. Mes neinam kažkur į viršų, mes kažkur stovim. Man toks jausmas yra, kad mes stovim realiai kažkur, kur tikimės, kad užaugs. Va, kažkaip užaugo anksčiau, dabar irgi užaugs. Visų pirma, krepšinis pasikeitė mano galvą, o antra, tai kitos komandos tobulėja, o mes stovim vietoje ir galvom, kad mes dar ant to važiuosim, bet mes nevažiuojam. To nes matom, nu, mes dabar sunkiai surinkam į rinktinę, kad atvažiuotų visi žaidėjai, mes sunkiai pasiekėm rezultatus, tai negali sakyti, kad dabar pas mus yra viskas gerai. Būtų nelogiška, jo, dabar viskas gerai, užaugstas, gal kažkas lauksim, tai kiek mes čia dar lauksim, tai žinai, laukti gali dar 15 metų, kol kažkas to, gal talentas ateis, bet nu, be darbo tai ja, nebus. Tai tu pagalvo, kiek liko jau, nu realiai, Jonai, kiek 31. Tai kiek, nu, tai jo. 31, ten 32 bus. Nu, okei, okay, tai Sabonis, nu, bet okei, okay, Sabonis, vaudos, jeigu visą laiką žais. Bet gynėjai, mes žiūrėkim gynėjai, kad kur tu žaidimą. Sabonis irgi nepirmos jaunistas, bet esmė, kad, nu, tu ten kažkas jau labai daug jaunų talentų beldžiančių į Lietuvos rinktinę, kad kažką pakeistų, nu, nelabai yra. Išsirikiavę bent. Ypač liečia gynėjų, visose komandose gynėjai valdo situaciją vis tiek, ar taip ar taip, pažiūrėk, kur dalis stiprus gynėjai, žaidėjai arba antri numeriai, kurie žaidžia pikinrolą, gerai valdo kamuolį ir panašiai, tai tie tos komandos ir laimė. Ar pas mus yra labai daug tokių žaidėjų? Ne, aš nemanau. Na, mes laukiame, aišku, visi su nekantrumu, kas gausis išauks iš Mato Buzelio. Aišku, jaunimo rinktinėse irgi yra krepšininkų, kurie gali ir ta pačiai žaidėjų. Ne, tai viskas gerai, mes tikimės iš Buzelio, bet jau čia ne kartą sakiau, viskas labai smagu už Buzelį, už jo tėvus, kur, žinai, Aidas idealus bičas, bet tai čia neapsigaukim. Su Lietuva jis niekom nesusijęs, išskyrus, kad jo tėvai lietuviai. Jis neaugo Lietuvos sistemoje. VKM, SKM, ar Sabonio krepšinio mokykloje, ar Kauno krepšinio mokykloje, čia yra Amerikos produktas. Amerikos produktas, tai kur gimęs Amerikoje, augęs Amerikoje, ir tėvai lietuviai. Tai tas yra įdomu, tas Sabonis savo išaugo Ispanijoje, Amerikoje, Ispanijoje, Ignas Brazdeikis Kanadoje. Tai gerai, bet tai, ta prasme, tai neapsigavo, aš manau, Sabonis yra daugiau kartų, net Lietuvoj buvęs ir praleidęs laiko, ir vaikystėje žaidęs už rinktinės ir taip toliau, gal nei Matas Buzelis. Mhm. Tai ko mes dabar irgi uždėsim savo. Tai negaliu sakyti, kad Lietuvoje užaugo Lietuvos sistemos, gerai viskas šiandien paėjo, tai Dalinas nori pasakyti, kad nu, ne mūsų sistemos jau užaugo. Išaugiau, ne, ten yra amerikonų, tai ten yra natūrali atranka. Ten jie visi taip žaidžia, visada taip žaisdavo, yra tas gatvės krepšinis, bet tu turi prabangą tą daryti. Tu turi 300 milijonų gyventojų, ar kiek. Tai ten natūrali atranka praeina aukščiausi atletiškumai ir tai mes neturim prabangos tą daryti. Jei mes neturėsim geros paruošimo sistemos jauniem talentam ir čia ne tik yra žaidėjų problemą. Mums trenerių trūksta. Mums trenerių paruošimas yra vienas, treneriam atlygis yra kitas. Ar šiais laikais daug nori jaunų žmonių dirbti už ten 800 eurų tokioje situacijoje ekonominiai, kur mes esam. Tai čia irgi susiduria, tai tos žinai, reikia motivuoti kažkaip, o jei tu paimi trenerius, kurie nėra, nesakau, kad dabar taip yra, bet vis tiek nekvalifikuoti treneriai mūsų augina visą jaunimą, tai čia irgi yra problema. Sakau, kad nu, kuo daugiau, tai su treneriu irgi mažiau yra. Mažiau, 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 nes tie atlyginimai nėra tokie, nu, čia jau toks
tu fanatas nori prasimušti kažką aukščiau daryti. Ir matom, kaip iš jaunimo treneriui yra labai sudėtinga šiais laikais prasimušti ir toli nueiti ir į viršų pakilti. Pas mus LKL rotuoja tie patys treneriai, dar kažkur yra ten gerų trenerių, kurie laukia ir jaunų, kurie norėtųsi, kad gautų šansą pabandyti LKL, niekas neima, tai irgi sakau, nu, šiais laikais atsistoja ta motyvacija ant tų pinigų. Mes tikrai turim dar gerų trenerių ir jaunimo gerų trenerių, bet mano manimu, mes neturime jų pakankamai. Kad tai čia yra tos kompleksinės problemos, bet čia visiems jas žinomos daugiau ar mažiau. Tai arba mes galim užsimerkti ir pamiršti jas, arba kažką daryti ir bandyti išspręsti. Bet pinigų maišas turbūt nenukris. Ar ten tu turi minį, kad valstybė turėtų labiau remti krepšinį, labiau remti sportą ir kad pakelti... Ne, valstybė turėtų... Vadybą federacijos turėtų... Jo, bet čia visas ir yra. Visada buvo pastatyta federacijos vadybos. Eikit, susirinkit pinigus, darykit tą. Visų pirma, į tavo tai yra numeris vienas sportas šalyje ir matom, ką daro čempionatai ir viskas. Tai valstybė čia išsisukinėjo jau N metų. Realiai. Tai visi politikai geriau ten nustumtos pinigus į tą šikną, ką jie ten daro daug. Tu turi investuoti daugiau pinigų į sportą. Čia yra didelė šalies reklama. Visi žino kaip tavo šalį, kaip krepšinio šalį. Realiai. Ar ne taip? Kas Lietuvą žino dėl kažko kito? Na. Nu, 90% kur, aš manau, kad žino dėl savo krepšinio. Na, sportė tik tai turbūt, kad Rūta Meilutytė gal disko metikai prasiveržė į tą didžiąją sceną, ar ne? Ne, čia visa pagarba jam, bet reikia suprasti, krepšinis yra numeris 2 sportas pasaulyje ar koks. O plaukimas, nu, nėra tiek žmonių žino plaukimą, kas laimėjo. Nebent tu esi pasaulio rekordininkas amerikonas, kai laimi 10-15 medalių olimpinėse. Tai ir, nu, mes žinom, kas mūsų disko metikai yra, bet nuvažiuokit tur, visi žino, kas yra Arvydas Sabonis. Žino tas, tai vis tiek, o čia ta visada ir buvo, kad krepšinis paliktas, gyvenk kaip norit, jūs iš remėjų susirinksit, mums nereikia, mes ateisim pašvęs pergalės kartu. Tai ne, aš manau, kad vis tiek federacija yra tas dalykas, kuris atsakingas už visą Lietuvos krepšinio piramidę. Tai tu turi ir ten turi ateiti daugiau pinigų, daugiau paramos, kad tu galėtum ir tos trenerius gerai kompensuoti ir tą piramidę mūsų nuo pat apačios dabar labiausiai reikėtų stiprinti, nes tu nuo viršaus tu nieko nepakeisi dabar. Ką tu pakeisi? Kokius tu žaidėjus užauginsi daugiau dabar, ką mes turim, tą mes turim. Su tuo reikia žaisti. Jei visi suvažiuos dar ir norės, tikrai bus motyvuoti olimpiadą laimėti ar bent medalį olimpiadoje laimėti, aš manau, mes galim surinkti labai gerą rinkinį. Ar manote, kad Kazys Maksvytis ir toliau norės, sutiks tęsti darbus? Iš principo rezultatas iškeltas tikslas yra pasiektas, ketvirtfinalis, aišku, jisai baigėsi visai dideliu nusivylimu, bet iš tos pusės, kad Kaziui Maksvyčiui nėra lengva derinti du darbus stipriausioje Lietuvos komandoje ir rinktinėje. Nežinau dabar, apie ką jisai kalba spaudos konferencijų, kuri turbūt šiuo metu vyksta ir mūsų kolegos jau turbūt kepa straipsnius, bet ką galvojate dėl Kaziui Maksvyčio? Aš manau, Kazys turėjo gerą čempionatą. Aišku, dar kaip užbaigs, viskas išėjo į tą... Ketvirtfinalį neiškovojo kelialapį olimpiadą, bet ar aš ką galėčiau Kazijai prikišti tuo, ką turėjo ir ten visam trenerių štabui, su tai žaidėjais, ką žaidė ir kaip žaidė, tai ne, man Kazijai, manau, tik pagarba iš manęs einam ir esmė, kad po praeito čempionato, tai manau, buvo nepateisinamas rezultatas su ta rinktinė ir tos sėkmės pritrūko ir ten tų sprendimų buvo blogų. Dabar tai kažkaip vis tiek, nu, žiūri, logiška, viskas atsistoja tas logiškas vietas ir žinai, galim džiaugtis vis tiek ta pergalė padovanota smagi, bet aš manau, pats Kazys jam dar bent olimpiadą turėtų atstovėti, arba nežinau kito pasirinkimo dabar, nes manau, jis tikrai suprato ir jam yra sudėtingas darbas. Labai, labai, labai yra sunku būti Žalgirio
vyriausių trenerių ir Lietuvos rinktinės vyriausių trenerių. Ir visi metai su didžiausia įtampa. Su didžiausia įtampa. Ir turbūt, kai neatsisėdi tas abi kėdes ir drąsiai prisėmė jas, tai nesupranti, kas laukia tavęs, bet manau, jam buvo ir sudėtingas labai sezonas, kur viršėjo lūkesčius ir Lietuvos rinktinė. Tai, nežinau, Kazui vis tiek man, aš didelę pagarbą jam kaip žmogui, kaip treneriui. Manau, tie visi žaidėjai už jį žaidė, atidavė viską, ką turėjo, tai nieko jam neturiu ką pridurti. Martynai, trumpai apie Kazį Maksvytį, ir žinau, kad vis tiek turi ir nuomonę apie bendrą trenerių situaciją Lietuvoje. Tai aš jau ne vieną kartą sakęs, jo. Taip, Kazys, ką matom, ką ir Žalgirį, ką ir rinktiniai, tai šie metai, ką žinau, visus tikslus, kuriuos iškėlė jame abiejuose darbuose, jeigu taip galima sakyti, visi tikslai įgyvendinti, ir nežinau, ar prie Kazio čia labai galima kabinėtis, o buvo, klausimas... Pats negali norėti laisvesnių kelių savaičių vasarą. Gal ir gali, bet nežinau, ta olimpiada irgi toksai įrašas ir toks šansas nuvažiuoti olimpiadą, nežinau, aš čia jau Kaziui turbūt labiau toksai klausimas, kaip jisai pats žiūri iš vidaus, aš tai žiūriu iš kitos pusės, kad nelabai yra kuo pakeisti. Aš esu nekartą sakęs, kad gerai, tu gali atleisti trenerį tas pats klubuose, tas pats rinktinėse, bet kuo tu pakeisi. Vienas laisvas yra dabar. Vienas yra laisvas, bet jisai klausimas, ar važiuos, okay, tai vienintelis yra Šaras, aš visų klausinėjau, sakau, gerai, Šaras pasako rinktinėje, ne, tai kas, bet po Kaziui kas ateina treniruoti rinktinę. Tai man niekas taip ir normalių trijų pavardžių, trijų kandidatų, ten net dviejų niekas negali man išvardinti, ten lenda į praeitį ir panašiai, kur ten treneriai jau nelabai dirba tam lygiai ir su šiuo laikiniu krepšiniu, tai aš žiūriu iš tos pusės labiau, kad nu, tu, ką ir Linas sakė, tu treneris, tas pats su tais vaikais nėra, bet pas mus nėra, dėl to, kad visi tie treneriai tarpusavyje rotuoja tam pačiam LKL ir panašiai, Eurolygų, ten Eurocup'e mūsų trenerių nėra praktiškai, kad dirbtų, žinai, užsienį, tai iš kur tie treneriai atsiras rinktiniai. Nu, neatsiras, jie natūraliai neužauga, žinai, kažkur tai miške, tai normalu, kad turėtų būti kažkas sistema, ir sakau, man niekas dar tų pavardžių neįvardina, kas galėtų Kazį pakeisti, tai man kažkaip asmeniškai norėtųsi, kad Kazys dar tos vienus metus olimpinį tą ciklą pabaigtų ir tada žiūrėt, kaip ten kas, bet čia jau turbūt jam, aišku, tas darbas nėra lengvas per du, sakykime, per dvi kėdes, ir manau, kad būtų laimėjęs šiandien praėjai pusnulį ir būtų tiesiogiai patekę į olimpiadą, būtų vienas dalykas, o dabar, kai, sakykime, visą tą sezoną arsi ten iki birželio mėnesio, žinant, kada baigėsi LKL'as, ir jeigu ten tranka tau už ten dviejų, trijų savaičių plius minus, tai irgi vėl yra dar sunkiau, negu buvo šiemet, tai nežinau, čia jau jo žmogiški ištekliai ir kaip jisai tą įsivaizduoja ir kiek dar gali temti, čia turbūt klausimas, žinai, labiau jam. Taip. Ačiū už tai, kad atvirai pakalbėjote apie Lietuvos krepšinio žaizdas ir taip pat mūsų stiprybės, bet nepamirškime, kad pasaulio čempionatas tęsiasi, Lietuvos rinktinė dabar žais ketvirtadienį rungtynės dėl 5-8 vietų, pirmiausia lauks Kanados ir Slovenijos poros pralaimėtojas lietuviam, bet gal trumpai iš eilės, šiandien taip pat žaidžia Italija su amerikiečiais, ar čia gali vykti staigmena ir amerikiečiai suklupti antrą kartą, ar įmanoma? Ne. Jeigu manęs klausite, aš sakau, plus 20 gal yra daugiau, aš manau, kad Amerika kažkaip šiandien Italai, taip, nu, gal ir Italai gali gerą dieną turėti, bet aš kažkaip po praeitų Amerikos rungtynių, aš manau, kad jie gavo tą spyrį, žinai, vieną vietą, ir Italai, nemanau, kad ten gali labai draskytis, aš kažkaip galvoju, kad apie 20 gal ir daugiau jo amerikiečių pusė. Taip, vis dėlto Italijos rinktinės ir sudėtis daugiausia sudaro atsarginiai Eurolygos Milano komandų žaidėjai, na, aišku, Simone Fontekijo, žiūrint, dar su serbais buvo stebuklingas mačas, bet šiaip jo pataikymo procentas nėra aukštas čempionate. Trečiadienį susitiks Vokietija ir Latvija. Štai mūsų broliukai bandys nugalėti komandą, kuri vienintelė dabar liko nepralaimėjusi čempionate, tai Vokietija. Ką galvojate apie šią porą? Vokietija labai stipriai atrodo ir labai gerai žaidžia. Tai nebent jie užmiksantų laurų ir žinai, pražygiuota visą čempionatą be pralaimėjimų yra sudėtinga, tai testų jie turėjo rimtesnių, tai sakau, čia nebent čia vokiečių varžybos pralaimėti realiai, nes vokiečiai per kiekvieną poziciją turi ką pasiūlyti Latviam, manau, bus puikiai pasiruošę ir išanalizavę, gali gintis visai kaip nori su switcholais ir tai turi ką užmest ant gynėjų,
Nu, nežinau, čia reiktų stebuklą, aš manau, čia Latvija ir ta kelionė irgi baigėsi. Aš sakiau, kad Latvijos kelionė po prancūzų baigės, tai nebesakau, kad baigės. Ne, aišku, favoritai, manau, kad pakankamai ryškus vokiečiai, bet ką žinau, Latvijos gal ir gali kažką, bet turbūt, kad ne per daugiausiai jau. Taip, Latvijos skalpų skaičius yra įspūdingas, ir Prancūzija, ir Ispanija, ir Brazilija nugalėta, na, bet vokiečiai irgi neatsitiktinai pateko per Australiją ir Sloveniją, perlipė užtikrintai, ir Denisas Šrioderis, aišku, tarp lyderių ir pagal rezultatyvumą, na, 11 vieta ir pagal rezultatyvus perdavimus, ir kažkada jau turėtų sugrįžti ir Francas Wagneris galiausiai, jo atrodo, jis treniruojasi individualiai ir lyg ir pradeda judėti ir su komanda, taip kad galim, vokiečiai gali turėti ir savo NBA geriausią žaidėją jau ketvirtfinalio kovoje. Mum aktuali pora, Kanada, Slovenija, trečiadienį irgi susitinka ketvirtfinalį, mes žaisime su pralaimėjusią komandą, serbai pusfinalį su laimėtojais. Ir čia Luka Dončičius, rezultatyviausias viso čempionato žaidėjas ir naudingiausias iki šiol, sutiks vyrus, tarp kurių turbūt yra daugiau, aišku, ir talento, ir NBA žaidėjų. Kas ar Luka Dončičius vienas bus karys laukia? Kažkaip labai sunku statyti prieš jį. Kanada neatrodo įtikinamai labai su tom varžybom, ką jie turėjo, ir pralaimėjimas Brazilam ir beveik pralaimėjimas Ispanam, kur pagrįžo, bet turi daug talento, turi atletiškumo, fiziškumo, gynybą turi, tai bus labai įdomu pamatyti. Tik sakau, kai kartais tokie wunderkindai gali nulemti varžybas, kaip Dončičius. Tai nežinau, neturiu kas. Protas sako, kad Kanada, bet slovėnų nenurašyčiau. Čia visiškai tas pats, turbūt čia daugelis taip galvoja, nes prieš Dončičių kažkaip neapsiverčia liežuvį statyti prieš, žinai, tai ir dabar porą dienų palsėjęs, man atrodo, kad ir kažkaip man atrodo, ką veikia porą dienų. Man atrodo, kad Kanada Dončičių pakankamai parangus varžovas, pakankamai gerai žino juos, ir aš manau, kad ten tų pražangų priparvokuos, nes žinant, kaip jie mėgsta laikyti rankom ir panašiai, aš manau, kad jeigu bus pagal Dončius planą rungtynės, tai gali visko būti. Ką matėm, kad Kanada paskutinės porą rungtynių strigo, tai aš tokias čia, aš sakau 50-50 tokias. Gerai, reiškia, mes pabūsime nežinioj ir dėl lietuvių varžovų, ir aišku, dėl šios ketvirtfinalio poros. Mes sugrįšime ketvirtadienį, kai lietuvių laukia rungtynės dėl 5-8 vietų. Rekomenduojame visas ketvirtfinalio rungtynės ir aišku, finalinės stebėti ir per Teleplay televiziją. Ačiū labai Martynui Gicevičiui ir Linui Kleizai. Palaikom lietuvius toliau. Be abejo, mes palaikom lietuvius toliau. Atsisveikiname su 15 min žurnalistų reportažu, kaip tik iš fanų zonos Manilaje. Ačiū ir iki. Visų. 15 min ir aš, Marius Milašius, sveikinamas iš Filipinų, iš Manilos. Esame didžiausiame Azijos prekybos centre ir čia yra įrengta už manęs, jūs matote, pasaulio krepšinio čempionato fanų zoną. Einame ją pasižvalgyti. Na ką, esame pasaulio čempionato fanų zonoje. Judesio dabar čia nedaug, rungtynės nevyksta, bet vis tiek yra žmonių nemažai, yra žaidimų, yra parduotuvėlių, yra vietų, kur pažiūrėti krepšinį. Na ir gal po truputį apsižvalgykime, kas čia vyksta. Štai matome, vyksta baudų metimų konkursas. Kiek mačiau, reikia registruotis iš anksto, norinčių nemažai, tai savo eilės reikia dar gerokai ir palaukti, kol gali išsibandyti jėgas. Turime čia ir driblingo konkursus, turime ir konkursus, kur galima mesti metimus ir laimėti gėrimus. Iš esmės daug kas yra susijęs su rėmėjais, tai yra panašu kaip NBA lygoje iš tikrųjų daroma, kaip pavyzdžiui, nežinau, per dėjimų tritaškų konkursus jie yra pavadinami kažkokių rėmėjų pavadinimais, ir taip, na, ir rėmėjai gauna dėmesį, ir žmonėms yra ką veikti, tai panašiai yra ir čia. Turim Gatorade žaidimą, turim kitų rėmėjų žaidimus, tai dar nueisim paskui ir į parduotuvėlę pažiūrėti, o kol kas tiek.
Esame pasaulio čempionato atributikos parduotuvėlėje, ji kol kas tokia, sakykime, apytuštė, dar gana ankstyvas metas, dar pasipildys iki rungtynių, kaip priplūs čia daugiau žmonių. Na ir ką mes čia turime, pasižvalgykime po kainos. Šiaip kainos nėra labai mažos iš tikrųjų, jos gal kažkiek mažesnės negu būtų čempionatai vykstant Europoje, bet marškinėliai kainuoja apie 20-30 eurų, džemperis kainuoja iki 40 eurų, talismanas kainuoja irgi beveik 40 eurų, man atrodo brangiausias dalykas parduotuvėlėje, kažkoks mėgninkis irgi kainuoja iki 10 eurų, tai nėra pačios mažiausios kainos ir na, negali labai išlaidauti šią parduotuvėlėje. Nu, dabar nežinau, galima apžiūrėti, ką mes čia turime, tai yra tokie marškinėliai, šiaip daug yra labai raudonos ir mėlynos spalvos, tai yra Filipinų spalvos kaip bebūtų ir daugelis atributikos yra susietos su Filipinais, tai akivaizdu, kad na, jie negali naudoti atvaizdų žaidėjų, tai iš esmės lieka tik tai naudoti arba čempionato, arba komandų atributikos daugiau galima rasti arenoje. Ką mes dar turime? Turime dar pliušinių žaislų, štai tas brangiausias turbūt brangiausias parduotuvėlės dalykas yra toksai pliušinis žaislas, jo vardas yra Džipas, tai Džipas yra trijų čempionatą rengiančių šalių sutrumpinimas, tai yra JIP, Japonija, Indonezija, Filipinai, tai tiek kol kas. Viską išbandėm, visus prizus susirinkom, visą atributiką nusipirkom. Iki kitų kartų. Iki. Betsafe – pagrindinis Lietuvos krepšinio federacijos ir nacionalinės vyrų rinktinės rėmėjas. Investuok į ekspertų atrinktas verslo paskolas užtikrintas nekilnojamojų turtu. Filmai, serialai, TV kanalai, Teliaplay – kokybiško turinio platforma.